Sveiki! Taigi mes šiandien tęsėme mūsų tinklalaidžių ciklą, kuris yra skirtas lėtinių neinfekcinių ligų prevencijai. Šiandien su manimi gydytoja endokrinologė Ieva Auglytė. Sveiki, Labas. Ieva. Labas. Ir dietistas Jonas Lapinskas. Sveiki, Jonai. Labas. Ir mes šiandien pasikalbėsime tokia turbūt labai aktualią temą, ypatingai rudenį, apie maisto papildus, ar jie gali atitolinti ligas, senatvę ir net mirtį. Na, artėja ruduo ir turbūt būtent maisto papildai yra dažniausia tema, pradedant nuo vaistinių ir žiniasklaidos priemonių. Ir mes visur maisto papildai, reikia vartoti vitaminą D, vitaminą C, mums visko trūksta. Tai norėčiau pradėti nuo asmeninio klausimo, labai asmeniško klausimo. Ar jūs vartojate maisto papildus ir kokius? Ir kodėl būtent šiuos? Tai pradėkime nuo jūsų, Ieva. Tai aš vartoju. Aš dabar buvau padarius pertrauką vasarą, kompensavau visus savo trūkumus maistu. Bet pirmas dalykas, gal kurį reikėtų įsidėmėti, kad maisto papildas jis yra papildas, jisai nėra maisto pakaitalas ir kad jokio saujos tablečių niekada nestos maisto ir sveiko gyvenimo būdo. Aš dabar vartoju, pasidariau aš kraujo tyrimus ir aš vartoju pagal tai, ko man trūksta šiuo metu. Aš daug bėgioju, tai vartoju elektrolitus, būtinasias amino rūgštis, papildomai truputėlį kretino, tai čia gal tokie sportiniai papildai ir žinoma omegos, vitaminas D po tyrimų, geležis ir šį mėnesį nusprendžiau papildomai pavartoti multivitaminų. Tai gal toks mano pilnas krepšelis nemažas, bet aš žinau pagal kraujo tyrimus, ko man reikia pagal gyvenimo būdą. Tai žodžiu, kraujo tyrimai turėtų būti vienas pagrindinių dalykų prieš renkantis maisto papildus. Mes juk nežinom, gal tas žmogus kaip tik turi perviršį, tarkim, B12 vitamino, mes dar jam duosim saują. Tai... O kaip tu, Jonai? Aš galbūt truputėlį ilgesnė istorija. Na, visų pirma, iki maždaug 35 metų apskritai nevartojau jokių papildų, nes maniau, kad jie nereikalingi. Na, vėliau atsiradus tam tikrų sveikatos sutrikimų, sveikatos problemėlių, pradėjau giliau domėtis ir irgi pasidarius kraujo tyrimus, pamačiau, kad man kai ko labai trūksta. Tai tas ir privertė mane ir problemą su sveikata, ir kraujo tyrimai privertė giliau domėtis ir atradau, kad man tikrai labai kai ko trūksta ir papildžius tai savo racione, man pagerėjo su sveikata ženkliai. Tai šiandien dienai aš vartoju papildus, kaip aš sakau, 35 metus jų nevartojau, jau dabar keliolika metų pradėjęs juos ir vartoju ir šiandien dienai taip pat irgi vartoju. Tai vartoju praktiškai kiekvieną dieną ir omega 3 riebalų rūgštis, mano vienas iš pagrindinių produktų, kuriuos vartoju kiekvieną dieną. Maistinės skaidulos. Aš visgi supratau, kad tam tikros daržovių kiekio tokio mes nesuvalgom ir man reikia papildyti maistiniam skaidulom ir aš jas kiekvieną dieną naudoju ir mikroelementų grupė, ten vitaminai, mineralai, antioksidantai įeina. Tai mano tokia kasdienybė šiandien. O aš irgi galiu pasidalinti savo tokio asmeniniu pavyzdžiu. Tai man tai kažkokie maisto papildai, tai kaip kažkokie laukiniai vakarai. Aš dažniausiai vartoju, pamirštu, kad vartoju, bet manau dauguma žmonių taip daro. Vartoja, pamiršta, kad vartoja, tada po 3 savaičių prisiminė, vėl pradėjo vartoti ir vartoja viską iš eilės, dar ką vaistiniai pasiūlo. Ir tų kraujo tyrimų turbūt nelabai žiūri, ar ne? Tai ir mes visą laiką girdim vis naujų pavadinimų. Tai ciberžolės, tai tenai melatoninas, dumbliai visokie, kad tenai yra maisto papildų, omega 3, omega 6 ir dar sako, kad tie maisto papildai ir nemigą išgydys ir dar padės, kad va čia va geriau jausies produktyvesnis, jeigu būtent šituos ryte gersi. Tai kaip yra, ar maisto papildų temoje yra kokia nors tvarka, va šiaip, kad žmogus galėtų orientuotis ir kažkokios nors grupės skirstimas jų ir panašiai, ar nieko nėra ir tie laukiniai vakarai taip ir važiuoja? Tai aš išgirdau vieną tokį labai neteisingą teiginį ir mitą, kas pasakė, kad maisto papildas gali išgydyti ligą. Jis gali užkirsti kelią ligos atsiradimui ir labai daug tyrimų padaryta, kad maisto papildas gali tik pagerinti ir dabar aš kiek teko domėti socialinėse medijose ir visur kur kitur, kad labai daug maisto papildų gamintojų yra baudžiami už tai, kad neva deklaruoja, kad kažkoks vienoks ar kitoks papildas gali išgydyti ligą arba padaryti kažkokį tai stebuklą. Jisai tiesiog gali palengvinti tam tikrus simptomus ir tik tuo atveju, jeigu po testo mes matom jo trūkumą. Nes įsivaizduokit, mes esam kaip
mini automobiliai. Taip, mūsų organizmas ir mes turim kiekvienas, tarkim, gal tu, Lukai, turi 60 litrų baką, taip, Jonas gal 80, aš gal 40 turiu. Tarkim, tavo vitaminų, mineralų bakas, yra puspilnis, mano gal jau jisai pilnas, iš 40, Jono irgi gal, tarkim, pilnas. Ir jeigu mes su Jonu, turėdami savo organizme pilną tą degalų baką, dar pilsim, ar bus nauda kažkokia? Nebus, mes galim tik pakenkti. Tai prieš papildus, prieš juos vartojant, reikėtų išsiaiškinti visų pirma simptomus, koks žmogaus tikslas, ką jisai nori pasiekti tais papildais, ar tai yra kažkoks aktyvus gyvenimo būdas, o gal jisai, kaip sakoma, 9 to 5 dirba ofise ir jam kažkokių labai daug amino rūgščių ir kitų papildų nereikia. Viskas yra labai individualu. Viskas labai individualu, man patiko, bet aš čia ir sustosiu. Jeigu bet, pavyzdžiui, kaip žmogui pasirinkti? Tikrai žmonės abejojo, ar dauguma žmonių bent pagalvoja pasitarti su gydytojais, dietologais, dietistais. Aš tikrai labai abejoju, ar jie sugalvoja pasitarti prieš pirkdami papildus vaistinėje, internetu, kas dabar yra ganėtinai dažnai. Draugas pasakė, kad aš šitas vartoju ir viskas yra labai gerai. Taip. Tai vat, kaip jam pasirinkti? Aš suprantu, kad pačiam pasirinkti yra ganėtinai sudėtinga, bet galbūt yra kažkokios tokios taisyklės, pagal kurią žmogus, tarkim, aš negalima sakyti, kad neturiu laiko pasidaryti kraujo tyrimų, bet vat, kaip taip iš pirmo pabandyti pataikyti, nes vitamino D, sako, visada trūksta, kaip reikėtų vartoti daugumai žmonių, bet kaip vat, pabandyti pataikyti, ne tokiu aklu zuikiu pirkti maisto papildus rekomendavo teta, uošvienė ar draugas, kaip pataikyti? Čia gal pataikyti, tai gal čia kaip adata šieno kupetoje rasti, iš tikrųjų nepataikyti. Tai visų pirma turėtų būti papildas sertifikuotas, reglamentuotas, patikrintas ir dar vienas dalykas, kad geras papildas jisai pigiai nekainuoja. Jisai 5 eurų mėnesiui tikrai nekainuoja, jūs įsivaizduokit, kaip ir tie patys maisto produktai. Kokybė, jinai kainuoja. Tai va irgi dar vienas toks praktinis pastebėjimas. Aš gal galėčiau papildyti truputėlį tą prieš tai užduotą klausimą. Aš vertinu maisto papildus kaip maistinių medžiagų grupės. Ir jeigu mes kažkokioj tai maisto medžiagų grupėje turime trūkumą, mes turim jį papildyti. Ir mes, aišku, žinome tas maistinių medžiagų grupės, kaip specialistai mes galim patarti žmogui, profesionaliai patarti. Atsiklausti savo draugo ar kaimyno, jisai vartoja, jam labai gerai, gal ir man reikia vartoti, manyčiau, tai yra netikslinga. Iš tikrųjų, su papildais ir su to maisto medžiagom, kurios yra įdėtos, reikia žiūrėti, kad jos būtų natūralios. Aš esu už natūralius maisto papildus, aš esu prieš sintetinius. Ir tik už natūralų maistą ir natūralias maisto medžiagas. Ir manyčiau, jeigu mes vedam fiziškai aktyvų gyvenimo būdą, aš skaičiau mokslinius keletą straipsnių, kurie sako, jeigu mes esame labai fiziškai aktyvus, mes maždaug 2-3 kartus per savaitę sportuojam, mes dar galim gauti iš maisto medžiagų, per maistą gauti tas maistinės medžiagas, kurių mums reikėtų atstatyti savo fizinius resursus. Tačiau, jeigu mes esam profesionalus sportininkas ir sportuojam fiziškai labai aktyviai, daugiau negu 3 kartus per savaitę, mes su maistu šiandien dienai sunkiai labai atstatysime tuos maistinių medžiagų resursus, kuriuos mums būtina gauti, nes mes juos sunaudojam fizinio aktyvumo metu. Tai čia labai individualus klausimas ir dėl to aš siūlyčiau visą laiką kreiptis pas profesionalą, pas specialistą, nes kitu atveju tai tikrai ieškoti adatos šieno kupetoj ir galima jos taip ir nerasti. Tai aš kaip suprantu, turbūt, kad gerti maisto papildus ir tai bus geriausia, ką mes galim padaryti dėl savo sveikatos, tai čia yra tikrai mitas, jau darosi toks įspūdis. Bet ką žmogus gali daryti, kas yra geriausia dėl jo sveikatos? Jeigu galima, aš pradžioje atsakysiu. Gerai, žinoma. Kadangi maistas tai yra mano darbo įrankis, darbo instrumentas, tai visgi mes ypatingai šiandien dienai turim susirūpinti savo maistu. Ir keliais požiūriais. Visų pirma, mes šiandien dienai turim perdirbto ypatingai daug maisto. Jisai yra gražus, gražiai pakuotas, skaniai kvepiantis, traškus ir visaip kitaip pagamintas. Ir valgant tokį maistą mes galbūt ir gauname pakankamą kiekį kalorijų, energijai.
tačiau mes gauname tikrai per mažą kiekį maistinių medžiagų. Ir tai yra viena iš didžiausių rykščių, kurias mes turim šiandien dienai. Ir kur, na, kiekvienas turbūt susidurėm su šitą rykštę, nes vis tiek mes valgom tose kavinėse, valgom tose gimtadieniuose, šventėse. Mes turim socializuotis, galbūt pasirinkam kartais tokį maistą, kurio, na, ne visiškai jisai mums būtų tinkamas. Tai mes tą resursą, tą trūkumą mes namuose galėtumėm, jeigu mes ten švenčiam šventę vieną kartą ar 2 kartus per savaitę, tai likusias 4-5 dienas turėtumėm savo mitybą. Tokia praturtinti maistinės medžiagas, kurias, na, atsvara būtų tai šventei, tom keliom dienom šventės. Na ir aišku, jeigu mes jaučiam jau kažkokius tai simptomus, geriausia, aišku, kreiptis pas specialistą. Ir mes galim padėti parinkti tam tikrą ar žarnyno sutrikimui kažkokiam tai, ar kraujotakos pagerinimui. Tačiau taip, maisto papildai yra svarbus šiandien dienai mūsų raciono dalis, svarbi. Ir jinai galėtų, na, atitolinti tos ligos vystymąsi galbūt. Jonai, pagerinti savo savijautą. Tu paminėjai atsvarą šventėms. Jeigu 2 dienas švenčiu per savaitę ir tada turiu truputį gauti visų kitų medžiagų, kad atstatytų, ne, tą atsvarą. Ar čia žmogui reikėtų žiūrėti maisto piramidę, ar vis dėlto yra kažkokia kitokia taisyklė, kurią jisai turėtų vadovautis? Nu, kaip pasiskaičiuoti, žinai, nes aš tikiu, kad ir ypatingai jauni žmonės kartais švenčia ir ne 2 dienas per savaitę, ar ne, ypatingai studentai. Dažnai. Kiekvienas vakaras šventė. Kiekvienas vakaras šventė. Tai kaip atstatyti tas medžiagas? Pagal ką taip plius minus labai abstrakčiai galima pasiskaičiuoti? Ar čia reikia rašytis ant lapelio į dienoraštį, aha, aš suvalgiau šitą, tai čia buvo plius minus tiek kalorijų, kaip apsiskaičiuoti žmogui tas medžiagas? Aš iš vis savo praktikoje kalorijų skaičiavimo labai retai kada taikau. Kodėl? Todėl, kad mes galim paruošti valgiaraštį, tačiau tam žmogui tas valgiaraštis gali būti vienai dienai, vienai savaitai ar maksimum vienam mėnesiui ir jisai jį išmeta ir tada nebelieka jam sprendimo kažkokio tai, nes jam atsibodo tas galbūt valgiaraštis. Tai aš savo praktikoje taikau edukaciją. Mano pagrindinis instrumentas yra edukacija ir išaiškinti visų pirma, ne tik tai žinoti tą maisto piramidę, ką reikia mažiau valgyti, ko reikia daugiau valgyti, tačiau reikia suprasti ir maisto pagaminimo metodikas. Kaip mes maistą paruošim. Mes galim labai kokybišką maistą imti ir dėja sugadinti. Ne? Tai troškinimas, garinimas, virimas, vien iš pagrindinių maisto ruošimo būdų turėtų būti mūsų visuomeniai. Na ir taip pat tausojantis galbūt kepimas, tai yra orkaitai, kad kuo mažiau riebalų būtų naudojama. Tai yra tokie būdai, kurie galėtų mažiau suardyti tas maistinės medžiagas esančias maiste. Tai čia yra vienas toks iš pagrindinių, ką mes turėtumėm, kaip mes turėtumėm ruošti maistą. Antras, ką galėčiau pasakyti, tai visų pirma, reikia kuo daugiau augalinio maisto valgyti. Visgi tas augalinis maistas, jisai mums atneša visą grandinę maistinių medžiagų, kurių mums ypatingai trūksta. Tai ir skaidulos visų pirma, kurie tada mūsų žarnynas mums padėkoja. Tai ir vitaminai, tai ir mineralai, tai ir antioksidantai. Tai kuo įvairesnė ta žalumynų įvairovė, kiekvieną dieną, aš manyčiau, tai yra vienas iš labai svarbių instrumentų. Tai ir daržovės, ir vaisiai, ir uogos, ir sėklos galėtų tame dalyvauti. Ir vėliau jau reikia pagalvoti, kokius baltymus mes renkamės ir kokius riebalus mes renkamės. Tai apie baltymus galbūt ypatingai sportuojantis žino daug, kokių riebalų jiem labiau reikia, ką jie naudoja. Aišku, keista, kai naudoja papildomai sintetinius ten kažkokias tai baltymus, tai labai liūdna, bet iš principo turėtumėm pasirinkti kokybiškus baltymus, tai galėtų būti arba žuvies, arba galėtų būti riešutų, galėtų būti, atsiprašau, mėsos, tam vištienos, triušienos, kalakutienos ir panašiai. Kiaušinis, pieno baltymai, tai turėtų būti įvairūs racionas vyrauti mūsų mityboje, ne tik tai kažkoks tai vienas numylėtas produktas, kaip dažnai ten yra renkamasi. Na ir aišku, riebalai. Vienas iš tokių didžiausių klaidų šiandien dienai, kad mes per mažai naudojame žuvies. Ir kadangi aš dirbu su daug mokslinių tyrimų, daug esu studijavęs, tai lietuviai su bulgarais Europoje
turi didžiausią širdies kraujotakos ligų sutrikimus ir mažiausiai valganti žuvies. Tai iš tikrųjų liūdina, nes su žuvimi, su jūros produktais mes gaunam ypatingai svarbius riebalus, tai yra omega-3 riebalų rūgštis. Ir va šio trūkumo dėka mes turim labai daug lėtinių uždegiminių procesų. Tai jeigu žmogus nevalgo žuvies, o ypatingai jauni žmonės nevalgo žuvies, tai būtinai reikia papildyti su kokybiškais papildais. Tik tai aš siūlyčiau rinktis, kad tai būtų omega-3 riebalų rūgštis kartu su polifenoliais, kartu su antioksidantu, kuris sugeba apsaugoti tuos papildus. Kalbant apie mokslinius tyrimus, paminėjai, Jonai, omega-3, omega-6, kad žmonės labai mažai valgo žuvies ar ne. Ar būtent šių maisto papildų poveikį žmogaus organizmui yra jau moksliškai įrodytas, kad jie daro teigiamą įtaką, ir ar dar yra kitų maisto papildų, kurie daro teigiamą įtaką žmogaus sveikatai? Tai galbūt Ieva, tu gal gali papildyti. Gal taip trumpai. Kalbant apie omega-3 ir omega-6, tai mes turim kūne turėti balansą. Omega-6, jeigu taip trumpai tariant, tai yra visas tas ultra processed food, viskas, kas yra iš grūdų. Grūdiniai aliejai, grūdinės kultūros, visokie angliavandeniai ir mes tiesiog šito maisto gaunam per daug. Omega-6 perteklius organizme sukelia lėtinius uždegimus. Ką aš praktikoje kaip endokrinologė matau, tai yra nevaisingumas, policistinis kiaušidžių sindromas, skydliaukės autoimuniniai procesai, vėlgi tai yra lėtinio uždegimo išraiška, viršsvoris, nutukimas, androgenų perteklius, tai yra vyriškų hormonų perteklius moters organizme ir visa tai, žinoma, veda link širdies ir kraujagyslių ligų. Ir ko mums trūksta, tai jau Jono minėtos žuvies, būtent omega-3 polinesočiųjų rūgščių, kurios yra dvi pagrindinės, tai dokozahekseno rūgštis ir eikozapenteno. Bet mums šitų ilgų žodžių kartais net ir nereikia žinoti, nes yra santrumpa EPR, DHR. Tai vat būtent šitos 3 raidelės ir mes jų turėtume gauti per dieną kuo daugiau ir kuo kokybiškesnių ir, kaip Jonas ir minėjo, būtent su antioksidantų. Nes riebalų rūgštys, ypač omega-3, jos yra labai jautrios tiek saulei, tiek temperatūros pokyčiam ir jos linkusios oksiduotis. O kai jos oksiduojasi, oksidacijos metu jos reaguoja su deguonim ir tampa sugedusios ir nebereikalingos organizmui ir netgi žalingos. Tai iš esmės, jeigu žmogus dabar turi omega-3 buteliuką pasidėjęs ir jeigu jos nebegalioja arba galiojimas jau pasibaigė, tai geriau šito buteliuko neliesti. Geriau neliesti. Paprastai tariant, jeigu atsidarai buteliuką ir iš tenai smirda, taip, tu jį išmeti. Tiesiog iš karto. Netgi jeigu kapsulė, tu prasiduri kapsulytę ir jeigu ten smirda žuvimi, ko neturėtų būti, tu ją išmeti. Ar yra tikimybė, kad žmogus nusipirkęs maisto papildus gali rasti jau smirdančius? Gali. Yra tokia. Tai žodžiu, šitą kokybę būtina žmogui stebėti, taip? O atsakant dar ir aš papildant į tą klausimą, iš tikrųjų omega-3 yra be galo labai ištirta, tūkstančiai mokslinių studijų yra. Man pačiam irgi teko ir Vilniaus kolegijai baigiamai darbą rašyti apie omega-3 riebalų rūgštis, tai virš 1000 mokslinių straipsnių perskaičiau. Iš tikrųjų labai ištirta, tačiau tyrimuose taip pat mes matom keletą tokių dviprasmiškų tiesų. Kai kuriuose moksliniuose tyrimuose sakoma, kad omega-3 riebalų rūgštis jos turi mažą poveikį. Ir taip sakoma dėl to, kad arba buvo mokslinėme tyrime naudota ne ta riebalų rūgštis, kaip minėjo gydytoja Ieva, taip, ne EPR ir DHR, o pavyzdžiui alfa-linoleno rūgštis, turinti truputėlį kitokį poveikį, tai yra skirtingos omega-3 riebalų rūgštis, arba omega-3 tinkamos, tačiau jų mažas labai mažas kiekis vėlgi neturėjo poveikio, arba ta omega-3 riebalų rūgštis buvo be geros apsaugos, be antioksidantų ir tada mokslinėme tyrime nebuvo pasiektas rezultatas, nes jinai tiesiog, kaip minėjai, jinai oksidavosi organizme netgi. Taip kad patvirtinta tikrai yra ir daug mokslinių studijų tai patvirtina ir širdies kraujotakos ligom, ir lėtinių uždegimų vystymosi mechanizmai, ir smegenų veiklai, nes smegenys vėlgi tai yra virš pusę sausos masės yra riebalai, tai mes turim atstatyti tos riebalus savo mitybai. Kalbant apie mitus, va taip labai trumpai, man būtų tikrai įdomu išgirsti iš kiekvieno iš jūsų,
kokį dažniausią mitą atsineša žmogus apie maisto papildus? Arba jūs galbūt matot visuomeniai, koks yra dažniausias mitas apie maisto papildus. Na, kaip jau supratau iš pat pradžių, tai kad gali atitolinti ligas, senatvę ir net mirti. Tai turbūt nelabai to jie gali padaryti, kaip suprantu. Bet vat kokį mitą, kokia pirma mintis šauna į galvą? Ieva. Kokia pirma mintis šauna į galvą, aš dabar galvoju ir net nesugalvoju. Aš labiau gal apie vaistus žinau, tų mitų, apie papildus nežinau, bet vat gal ir yra tas mitas toks įsišaknijęs, kad aš geriu papildą, išgėriau, tai jau aš rytoj turiu jaustis kaip ant sparnų. Viskas, išgėriau elektrolitų, išgėriau omegų, jau iš karto turi būti tokį pojūtis. Pojūtis per kelis mėnesius, per kelis metus gali tik pasijausti, bet turėkime omeny, kad tai yra lėtas, bet galingas tas poveikis ir labai svarbus. Jonai? Na, papildysiu iš tikrųjų, kad greitas sprendimas, šį mėnesį aš išgėriau tą, ką tu man rekomendavai, nieko nejaučiu, man neveikia. Tai iš tikrųjų nėra tokių greitų procesų, naudojant maistinės medžiagas, papildus ir mes per 3-4 mėnesius per pusę metų turim, atstačius tuos resursus, turim pajausti poveikį. Ne? Tai negreitas procesas. Na ir aišku, tokių keistų papildų vartojimų, kaip ten liekninantis, kur išgėriau vieną tabletę ir sekančią savaitę minus 2 kg, tai yra žiaurus, iš tikrųjų, kurių nerekomenduočiau niekam vartoti. Ir toksai, kadangi mes kalbam apie lėtinių ligų prevenciją, aš norėčiau tokį po 2 patarimus labai trumpai iš kiekvieno iš jūsų išgirsti, nes aš suprantu, kad žmogui labai svarbu įsivertinti savo gyvenimo būdą, kokį jis ar ne aktyvus ar pasyvus ir pagal tai stebėti, bet tokie 2 patarimai, ką žmogus galėtų padaryti jau šiandien. Ieva. 2 patarimai, kuriuos galėtų žmogus padaryti jau šiandien. Būtent dabar, tai tiesiog atsikelti, įsipilti stiklinę šilto vandens, jeigu neskanu vanduo, įsilašinti porą lašelių citrinos sulčių ir išgerti. Ir kad tai būtų stiklinė vandens kiekvieno ryto rutina. Aš taip darau, aš išgeriu ir nepradedu, nežinau, kiek metų nesu pradėjus ryto be stiklinės vandens. Tai čia gal toks vienas. O antras, tai čia ryto pradžiai, o vakarui tai išjunkim telefonus, išjunkim ekranus visus, mėlyną šviesą bent 1-2 iki miego, kad mūsų smegenys pagamintų daugiau miego hormonų ir pailsėtų. Labai geras patarimas ypatingai apie citriną. Niekada nepamaščiau šito, nors vandenį geriu kiekvieną rytą stiklinę, reikės išbandyti. Jonai? Mano patarimai 2 būtų nekenkti savo ir padėti savo. Visų pirma, ką tai reiškia nekenkti savo? Nekenkti tai neprisivalgyti sunkaus maisto, neprisivalgyti perdirbto maisto, kuo mažiau tiesiog jį rinktis, kartais, retkarčiais. Ir padėti savo, tai yra atnešti visas reikalingas maistinės medžiagas, kuo natūralesnį maistą, kuo šviežesnį valgyti, kuo mažiau termiškai apdorotą, kuo mažiau keptą, tiesiog labiau virtą, garintą, troškintą, daugiau daržovių, rinktis dažniau žuvį negu mėsą ir turėsite gerą savijautą. Tai gal toks paprastas patarimas, kai jūs pasiemat kažkokį tai ar mėsos gaminį, ar rūkytą dešrelę, ar kažkokį kitą jau perdirbtą produktą ir jūs skaitot jo sudėtį ir jūs nesuprantat bent vieno žodžio, ką jisai reiškia, arba sunku jau ištarti tą pavadinimą, ar to konservanto, ar kažkokios medžiagos, tai tiesiog nepirkit šito produkto. O aš siūlau daugiau šypsotis. Daugiau šypsotis. Bus geresnė nuotaika, mažiau streso, geriau jausite. Ačiū tau, Ieva, ačiū tau, Jonai. Šiandien kalbėjomės apie maisto papildus. Ši tinklalaidė buvo skirta lėtinių neinfekcinių ligų prevencijai. Ir mes šį kartą neprašome pamėgti šio vaizdo įrašo, neprašome pamėgti puslapio, į kurį jis yra įkeltas. Mes prašome pamėgti save, rūpinti savo sveikata, išjungti visus įrenginius prieš miegą ir svarbiausia, nepamiršti ryte citrinos su vandeniu ir kuo mažiau keptų maisto produktų. Iki kitų kartų.